Sveiki, lrt.lt žiūrovai, kalba Klaipėda šiandieną savo kelionę. Citadelė Karalius Mindaugo taurės turnyre pradės Klaipėdos. Ginčio kamuolys prie trijų taškų linijos dairos laisvesnių komandos bičiulių, pamatytas Matas Jogėla. Ir čia arenoje susirinkė informaciją apie Citadelę Karaliaus Mindaugo taurę. Rasite Lietuvos krepšinio lygos puslapyje LKL procentų tikslumu. Būtent kisėlius su tolimus metimus realizavo čia, nes atsiekė LKL rungtynės. Puikiai vaikšto kamuolys Matas Jogėla. Iš viršų jis pataikė. Kažkus tokia greitesnė svečių komando Panui Palacijos. O čia žaibiškai kamuolys atsiduria po krepšiu Jucikui ir kompanijai. Mineikis, jam daug laiko prisitaikyti nereikia, trys taškai ir pražanga. Užtvara perdavimas kaip tik jam, Julius atakuoja iš toli, trys taškai, Julius Jucikas. Bet štai per rungtynes iš toli praktiškai nebando savo laimės, Evaldo Šurys būtent ir laimė. Julius Jucikas greita, Neptūno taka, Matas Jogėla. Kyla vien. Kisielius sulaukė gero perdavimo, pats įkirto į baudos liniją. Jonavos komanda nepralaimi, bet dabar du taškai ir pražanga. Benas greitinkė sprendimu. Polime kamuolį atkovojo Keilas Tomasas, retesnis. Vaitkus. Geras žingsnelis atgal, trys taškai, Matas Vaitkus. Jucikui užmestas kamuolys. Komandos draugas dviženklio taškų skaičiaus dar nėra surinkęs. Vitalijus Kozys iš toli, trys taškai, taškų. Yra Neptūno komandos lyderio sąskaitoje, o serantynėse bandyta Maliuko padaryti. O Matas Jogėla. Čia jau šio žaidėjo klasika. Pirmavo ir 20. 9 taškų skirtumų, Vitalijus Kozys iš viršaus. Per kiek daugiau nei 9 minutės surinko Šeškaus treniruojama komanda. 3 taškai, Edgaras Želionis. Gailius kamuolį priima ir nelabai ką nuveikė po šios minutės pertraukėlės. Aikštės šeimininkai šiaip ar taip jie laimi nuo pat rungtynių pradžios aukštesnę pavarą.